Ir palaimi šiauliečiai ir komandas skiria jau buvo 6 taškai, 19-13, o lieka rungtyniauti dar 2 minutės ir 49 sekundės iki pirmojo rungtynių kėlinio pabaigos. Jankovskis gražina kamuolį į žaidimą, Satanas su juo. Hesas daug ir dvies kol kas palieka šiam krepšininkui šiauliečiai. Ir nuo Lenkų palieka kamuolį į aikštę. Na, man irgi pasirodė, jog Asimas Marėjus buvo paskutinisis krepšininkas, kuris lietė kamuolį prieš jį paliekant aikštę, bet teisėjo sprendimas palankus šiauliams ir nuo to mums visiems tik geriau. 19-13 išlieka nepakitęs skaičiai švieslentėje. Marėjus prieš Satoną ir nepavyksta dabar Asimui pelnyti taškų pirmojo bandymu, bet Karolis Guščikas atkovoja kamuolį ir dar viena galimybė šiauliams pats Karolis imasi dabar iniciatyvos ir viens prieš vieną įveikia savo tiesioginį oponentą. 19-15 atsigavo Šiaulių Šiauliai. Jankovskis ir užmina šoninę liniją. Jau kuris laikas nesugeba pelnyti taškų Lenkai, o Šiauliai milžiniškais tempais artėja prie savo šios dienos varžovų. Galbūt kiek netikėta buvo to rungtynių pradžia, kuomet taip greitai sugebėjo atitrūkti nuo Šiaulių Vroclavo Šlecko ekipa. Labai greitai susikrovė dviženklį pranašumą jie, tačiau, kaip matome, labai greitai tas jų pranašumas tirpsta. Jomantas, žaidžia nugarai krepšį dabar Artūras Jomantas. Ir išnaudodamas tiek ūkio, tiek fizinės jėgos pranašumą, priverčia prasižengti 12-ąjį varžovų komandos numerį Michailą Jankovskį. Ketvirtoji šios komandos pražanga. Pirmajame kelinėje ir Šiauliai turi pratesti savo šią pozicinę ataką. O dabar Leonavičius dar kartelį išprovokoja varžovą pražangai. Šį kartą neteisus jeigu neklystų Kamilas Hanas. Ir tai reiškia, jog Gintaras Leonavičius jau stos prie baudų metimo linijos. Įtimas Lenkijos komandos gretose. Sėdas ant atsarginių žaidėjų solelio Hethas vietojo pasirodo Madenas. Krepšininkas, kuris pridarė nemažai nemalonumų pirmajame tarpusavio susitikime. Šis žaidėjas tuomet buvo rezultatyviausias savo komandos gretose ir iš Šiaulių krepšį įsūdė 16 taškų. Tikėkime, nieko panašaus Medenui šiandieną pakartoti nepavyks. Smitho perdavimas Satanui ir Satanas dar kartelį galingai krauna kamuolį iš Šiaulių krepšį. Kol kas šis žaidėjas daro daug nemalonumų šiauliams po savo krepšiu. Skotas 2 prieš 2 pabandė sužaisti su Dadzinskiu. Metimas yra įskaitomas, bet Dadzinskiui fiksuojama pražanga. Ne pats blogiausias variantas, svarbiausia taškai. Ir Šlions komandos krepšį įskaitydė. Na, o tai yra tik trečioji. Vis dėlto ketvirtoji. Šiaulių komandos pražanga pirmajame kelinėje, taigi prie baudų metimo linijos Lenkai dar nestoja. 21-18. Trimis taškais. Dabar priekyje vis dar svečiai iš Lenkijos. Medenas prašo žingsnių, čia susirinkę aistruoliai, jų nėra metai iš vidutinio nuotolio, dabar tiksliai Kamil Hanas. Ir užtildo, čia susirinkusi Šiaulių komandos fanus. Guščikas. Sėkmingai įsilėjo šis krepšininkas į Šiaulių komandos žaidimą šiandieną. Leonavičius iš 3 taškų zonos nepataiko. Gintaras labai reikėjo šio 3-taškio metimo Šiauliams. Bet aidi dar vienas palankus švilpukas Šiaulių komandai ir Satonui fiksuojama trečioji pražanga. Labai gera žinia Šiauliams jau per pirmąjį kėlinį. Vienas pastebimiausių varžovų komandos žaidėjų susirenka 3 pražangas ir reaguodamas į tai ruošia keitimą jam naujai paskirtas Lenkų komandos treneris Emilijus Raikovičius. Treniruoja Vroclavo Šlems komandą. Ir dabar taip, logiškas keitimas, Satanas sėdas ant atsarginių žaidėjų solelę. Vietoje aikštėje pasirodo 10-asis numeris Matėjušas Jemakovičius.
po tikslių dviejų baudų metimų. Komandas skiria vėl vos 3 taškai, 23-20 ir negali kamuolio iki pirmojo kėlinio pabaigos laikyti. Lenkai ir dabar žingsniai. Anthony Smithas sužingsniuoja, o Šiauliams lieka pusę minutės. Dar labiau apdirbdyti varžovų turimą persvarą, o galbūt netgi ir išlyginti rezultatą. Niekur neskuba Michael Scott šios atakos metu. Dar 10 sekundžių Šiaulių komandos atakai. Dadzinskis ir 2 taškai. Graži pavyzdinė Šiaulių komandos ataka. Ir ekipa skiria jau vos vienas taškas, 23-22, pažiūrėsime, ar sugebės surengti atsakymą Lenkai. Nors ataka ir gana vykusi, bet prameta iš vidutinio nuotolio Rašan Meden ir Lenkams lieka vos vieną sekundę kažką dar nuveikti šiame kelinėje. Kovalenko pasirodo Šlions komandos gretose keičia, jis dabar Medeną. Viena sekundė ir viena dešimtojos dalis. Ir puikiai apsigina Šiauliai tą likusią sekundę. Taigi po pirmųjų 10 minučių priekyje Lenkai. Rezultatų 23-22, bet prisimenant, kaip klostėsi pirmasis rungtynių kėlinišis, rezultatas tikrai nėra blogas Šiauliams. Sugebėjo jie panaikinti varžovų, turėtą 10 taškų pranašumą. Ir viskas šios dienos rungtynėse spręsis per likusius tris kėlinius. Grįžtame į Šiaulių areną, čia netrukus prasidės antrasis rungtynių tarp Šiaulių, Šiaulių ir Vroclavo Šlions komandų kėlinys po pirmųjų 10 minučių minimaliai. Priekyje svečiai iš Lenkijos, rezultatas 23-22 ir prasideda antrasis rungtynių kėlinys. Ar tik klaidos ribos dabar rungtyniauja Lenkai ir fiksuojamas ginčas, kuris yra iš dalies palankus Šiauliams. Bent jau su kamuoliu jie dabar bus ir galės po ilgos pertvarkos išsiveržti į priekį šios dienos rungtynėse. Kalbant apie tai, kas aikštėje vyko pirmajame kelinėje, tai reikėtų pastebėti tai, jog fantastiškai varžovai atakuoja iš trijų taškų zonos, 3 iš 3 metimai pasiekė tikslą, tai yra viena iš tų priežasčių, kodėl dabar rezultatas, nors minimaliai, yra palankesnis Lenkams. Tiesa, varžovai iš kaimininės valstybės šiek tiek daugiau klydo, jie suklydo 6 kartus, šiauliečiai atsakė 4 klaidomis. Aersas pabando dabar individualiai įveikti varžovų gynybą, na ir to individualaus žaidimo norėtųsi matyti kuo mažiau Šiaulių komandos atakose, kadangi kuomet rungtyniauja Šiauliai komandiškai, kuomet negaili perdavimo viens kitam, matėme, jog tikrai gali užpulti varžovų krepšį gana nesunkiai, kuomet viską daro pavieniai krepšininkai, tuomet įveikti Lenkų komandos gynybą yra išties gana sudėtinga. Dabar fiksuojama pražanga pagrindiniam Vroclavo Šlionskio ekipos aukštaūgiu Vitalijui Kovalenko. Kol kas Vitalijus Kovalenka šiandieną
nėra toks labai pastebimas, vos 3 taškai jo sąskaitoje. Bet tai, jog šis krepšininkas gali pridaryti nemažai problemų Šiauliams. Yra faktas, o Karolis Gušikas. Puikas rungtynės kol kas jam, ketvirtasis Karolio taškas. Ir atrodo pasitikinti savo jėgomis šiandieną Gušikas. Po jo pelnyto 2 taško metimo, priekyje jau Šiauliai rezultatas 24-23. Pavyko atsitiesti, jau dabar galima tvirtai sakyti, po to šalto dušo rungtynių pradžioje Šiauliams. Tiesa dabar vėl išveda savo ekipą į priekį 12-asis Vroclavo Šlionskio ekipos su numeris Michalas Jankovskis. Pirmieji Jankovskio taškai šiandieną, išvedantis vėl minimaliai į priekį Lenkus. Leonavičius. Jo reidas ir dabar tarp dviejų žaidėjų prasprūsta Gintaras Leonavičius ir tuomet jau belieka atlikti formulumą. Du lengvi taškai iš pokrepčių, kurios pelno Leonavičius vėl. Išveda į priekį Šiaulius. Nepavyksta dabar pataikyti 13-ajam numeriu Kamilui Hanui. Ir Šiauliai apsigina. Taigi bent minimale persvara priekyje vis dar išlieka Šiauliai. Grįžta dabar į aikštę Simas Marėjus. Keičia jis Karolį Gušiką, panašu, jog pasiruošęs grįžti aikštę ir Artūras Jomantas. Jis keičia Kameroną Ersą. Nelabai sėkmingai prasidėjo rungtynės Artūrui. Matėme keletą jo klaidelių, keletą epizodų, kuomet gynyboje galbūt ne visai taip, kaip reikėtų sužaidė Artūras Jomantas ir po to prisėdo gana ilgam ant atsarginių žaidėjų suolelio Artūras. Dabar jo. Pelnami 2 taškai ir jau 3 taškai, kuriais priekyje Šiauliai. 28-25 priminsiu, jog pirmasis tarpusavio rungtynės 2 taškais laimėjo Lenkai. Todėl jeigu šiandieną pavyktų iškovoti pergalę bent 3 taškų persvarą, toks rezultatas būtų daugiau negu patenkinamas, bet dabar iš 3 taškų zonos pataiko Vitalijus Kovalenko ir lygina rezultatą 28-28. Skotas. Šokinėja kamuolys ilgai ant krepšio, kol galiausiai nusprendžia atsidurti jame. Rezultatyvi antrojo kėlinio pradžia ir 30-28 priekyje Šiauliai. Ir vėl Vitalijus Kovalenko nesusiduria su didesnėmis problemomis. Po Šiaulių komandos krepšių dar 2 Kovalenko taškai. 30-30, Leonavičius. Ir 2 taškai su pražanga Simas Marėjus. Puikiai rungtyniavo šis legionierius iš Egipto. Vėl išvedantis į priekį Šiaulius. Ir dabar jau minutės pertraukėlės, prašo varžovų komandos treneris. Tuo pat metu, kaip stebime šios dienos rungtynių transliaciją iš Šiaulių, kur susitinka Šiaulių Šiauliai ir Vroclavo Šlionskio ekipos, žaidžia dar 2 Lietuvos komandos FIBA Europos taurės turnyre ir šiuo metu Utenoje, kur rungtyniauja vietos Juventus ir svečiai iš Estijos Tartuo krepšininkai. Rezultatas nepalankus lietuvaičiams 18-26 priekyje Tartuo
Tuo tarpu Pasvalyje, kur Pieno žvaigždės priima kitą Lenkijos ekipą Žgoroleco Turo krepšininkus. Pieno žvaigždės pirmavo rezultatu 30-19, o dabar du taškus iš Šiaulių krepšį pelno Medinas. Ir vėl komanda skiria vos vienas taškas, 33-32. Paulius Dambrauskas sugrįžta į aikštę Šiaulių gretose, būtent jis dabar su kamuoliu. Jomantas. Dažnas epizodas, kuomet nugarai krepšį rungtynėlėje Artūras, šį kartą nepavyksta Jomantui pelnyti dviejų taškų ir šiauliečiai jau turi gintis. Hestas, 15 sekundžių dar Lenko atakai. Ir vėl nepavyksta apsiginti šiauliečiams. Rašan Medin pelno dar du taškus. Jau penktasis Medino taškas šiandieną. Lenkijos pirmenybėse Medinas pelno po 8,6 taško. Panašiai tiek pelno ir kitos komandos legionierius Anthony Smithas. Rezultatyviausias Lenkijos čempionate krepšininkas, kurio šiandieną nematome. Šlenska ekipos sudėtyje žaidėjas, kaip ir minėjau, patyręs traumą, tai yra Jerevis Williamsas. Mažiausiai dviem savaitėms šis krepšininkas yra iškritęs iš rikiuotės, o dabar du taškus su pražanga pelno Lenkų komandos aukšto ūgis, 10 numeris Matejušas Jermakovičius. Ir vėl iš šiokio tokio dobė įkrenta šiauliečiai. 6-0 atkarpa laimi varžovai iš Lenkijos ir jie jau priekyje, rezultatų 36-33. Ir dabar galimybė Matejušui dar labiau padidinti savo komandos pranašumą. Nepataiko nuo baudų metimo linijos ir Makovičius. Bent šiokia tokia džiugi žinia šiauliečiams. Dabar pabando Lenkai paspausti savo varžovus po visą aikštę. Ir pavargsta šiauliečiai, kol persivaro kamuolį varžovo aikštės pusę. Negana to, tik 10 sekundžių dabar lieka šiauliečio atakai. Dambrauskas. Jo reidas prilink varžovų krepšio ir Paulius Dambrauskas pelno du taškus. Labai reikalingi šie taškai Šiaulių komandai. Ir tai yra tik pirmieji Pauliaus taškai šiandieną. Priminsiu, būtent Dambrauskas buvo rezultatyviausias pirmosiuose tarpusavio rungtynėse Vroclave. Tuomet iš Lenskio ekipos krepšį šis žaidėjas pelnė net 17 taškų, puikiai talkino Simas Marėjus, įmetęs 15. Ir Davido Dadzinskio sąskaitoje tuomet buvo 11 taškų, tačiau to neužteko, jog iš Lenkijos būtų parsivežta pergalė. Hesas iš 3 taškų zonos. Ir pataiko dabar legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų ir tikrai matome, jog šiandieną Lenkai yra užsivedę. Šiandieną jie čia atvyko kautis tik dėl pergalės, nelabai jie turi ko ir prarasti. Įspausti į kampą šiuo metu yra Vroclavo Šlions krepšininkai, viskas arba nieko. Šiandieną jiems Leonavičius iš 3 taškų zonos ir pataiko Gintaras Leonavičius. Apsikeičia 3-taškėmis bombomis dabar Šiauliai ir Šlionskas. Ir vėl komanda skiria vos vienas taškas. Panašu, jog šiandien išvysime dar vieną krepšinio spektaklį čia Šiauliuose. Matėme jau vieną, kuomet Šiauliai rungtyniavo čia su Turkijos komanda Gaziantep. Matėme kitokios visiškai rungtynės, kuomet čia atvyko Bratislavos Inter. Tuomet tiesiog sumindė savo varžovų šiauliečiai. Šiandieną čia panašu, jog bus atkaklikova, kaip dabar klysta Paulius Dambrauskas ir Hefas. Pelno du taškus į Šiaulių krepšį. 43-38 ir Gediminas Petrauskas tikrai turės ką pasakyti savo komandai šios pertraukėlės metu. Oh!
tarsi ant svarstyklių vyksta visos kol kas šios dienos rungtynės. Dabar priekyje svečiai iš Lenkijos, rezultatų 43-38, o ką tik atrodo šiauliečiams buvo pavykę atsitiesti, buvo pavykę išsiveržti į priekį, tai jau praeityje reikės vėl dirbti iš naujo, tiek gynyboje, tiek puolime. Kol kas daugiausiai bėdų šiauliečiams daro net ne Medenas, net ne Kovalenko, ką tik Ermakovičius pelnė 4 taškus iš eilės, jo sąskaitoje dabar 8 taškai ir būtent sėkmingas šio krepšininko žaidimas padėjo dabar išsiveržti į priekį. Lenkams. Tuo tarpu Šiaulių gretose pastebimiausias kol kas Leonavičius. Pelnės 8 taškus, po 7 pridėjo Dadzinskis ir Marėjus. Dabar iš 3 taškų zonos meta Jomantas, jam pataikyti nepavyksta. Jomanto sąskaitoje kol kas šiandieną vos 2 taškai. Nors šiaip tai yra rezultatyviausias Šiaulių komandos žaidėjas FIBA Europe turnyre. Ir jo indėlio šiandieną tikrai labai reikės Šiauliams, jeigu jie nori iškovoti šią išties svarbią pergalę. Pavyksta dabar apsiginti aikštės šeimininkams ir su kamuoliu Jomantas. Karolis Guščikas. Įmetamas kamuolys Simui Marėjui ir kaip dabar apmaudžiai nesugauna šio perdavimo Simas Marėjus ir Gediminas Petrauskas iš karto keičia Asimą Marėjų. Dabar aplodismentai čia Šiauliuose aikštė pasirodo. Aukščiausias Šiaulių komandos žaidėjas Robertas Gominiukas. Vienuoliktasis. Šiaulių komandos numeris gauna rungtyniauti išties nedaug šis ukrainietis. Ir pažiūrėsime, kaip dabar Romanui Gominiukui pavyks susidoroti su Petrausko patikėtomis užduotimis jam. Nepataiko dabar iš 3 taškų zonos Jankovskis ir apsiginę šiauliečiai turi galimybę bent šiek tiek priartėti prie varžovų išprovokuoja. Pražangai tą patį Jankovskį Jomantas. Ir tai yra trečioji komandinė pražanga. Lenkam šiame kelinėje. Dambrauskas stato jam užtvarą Gumeniukas. Na, reikėtų pabandyti išnaudoti Romano Gumeniuką dabar po krepšiu. Šiauliečiams 10 sekundžių atakai. Dambrausko reidas arčiau krepšio. Ir žingsniai. Fiksuojami žingsniai Dambrauskui. Na, nei Paulius Dambrauskas, nei Artūras Jomantas kol kas šiandieną negali rasti save šios dienos susitikime ir jų indėlio labai trūksta Šiauliams tiek puolime, tiek gynyboje. Dar viena nesėkminga Šiaulių ataka ir rezultatas švies lentėje nekinta 43-38 priekyje svečiai iš Lenkijos. Medena su kamuoliu prieš jį Skotas. Iš arti dabar spaudžia savo varžovų šiauliečiai. Hetas stringa, jis dabar tarp ARS argumeniuko, bet pastarajam fiksuojama pražanga, tiesa nestos. Hetas dar prie būdų metimo linijos, kadangi tai yra tik trečioji. Komandinė pražanga Šiauliams, taigi turės poziciškai pratesti šią ataką Šiaulių krepšininkai. Kovalenko. Hetas. Nepanašu, jog pažeidė vidurio linijos taisyklę. Dabar Lenkai tiesa jiems lieka vos 3 sekundės. Hetas iš 3 taškų zonos ir pataiko dar vieną tolimą metimą. Hetas 46-38 ir pašoka visas atsarginių žaidėjų solelis. Be abejo, kalbu apie Lenkijos komandą po šio tikslaus. Heto tolimo metimo Karolis Guščikas prieš Kovalenko. Nepavyks iš karto ar Karoliui ir dabar Gumeniukas atsikovoja kamuolį po varžovų krepšiu. Ir neleistinai, jis stabdo Kovalenko. Na, galbūt ir pasiteisinčius Gedimino Petrausko sprendimas išleisti savo komandos aukštų ūgį tokiu svarbiu momentu. O dabar Šlions, prašo minutės per trukėlės. Normaliai, aiškia, suvantus į gyvimlį. Thank you.
šokėjų bandymas šiek tiek pakelti čia visiems susirinkusiems nuotaiką, kuri kol kas slogi. Visų čia palaikoma Šiaulių komanda kol kas atsilieka nuo varžovų iš Lenkijos rezultatų 46-38. Ir pirmoji rungtynių pusė išties gana sunkiai klostosi Gedimino Petrausko vadovaujamai komandai. Ypatingai daug problemų. Šiauliečiai turi gynyboje net 46. Praleisti taškai yra tikrai per didelis taškų skaičius tokiose svarbiose rungtynėse. 11 taškų pelnė Helfnas, 8 Kovalenko, 8 taipogi pridėjo Armakovičius, 7 Medenas. Būtent čia krepšininkai veda į priekį šios dienos rungtynėse Lenkijos komanda, o Guminiukas nestoja prie baudų metimo linijos dar prieš metimo fazę. Į neleisinai sustabdė varžovai, taigi pozicinė ataka, kurią dabar vysto šiauliečiai. Karolis Guščikas, jo metimas pusiau kablių neliečia net lanko, bet nuo Lenkų. Kamuolys palieka aikštę savo 6 sekundės. Šiai atakai turės šiauliečiai. Pasiruošęs gražinti kamuolį žaidimą Aersas. Skotas, štai toks greitas jo metimas iš vidutinio nuotolio netikslus. Karolis Guščikas vėl pirmasis prie kamuolio. Na, kaip ir galima buvo tikėtis, laimi kova dėl atšokusių kamuolių šiauliečiai, bet to paversti taškais taip, kaip daro, tai Karolis Guščikas šiame epizode pavyksta toli gražu ne visuomet. Karolis Guščikas, dabar 2 taškai ir pražanga. Nereikia tikrai pripažinti, o Karolis Guščikas įnešė šviežio vėjo šiandieną į Šiaulių komandos žaidimą. Šeštasis jo taškas, 5 atkovoti kamuoliai ir tikrai geras. Karolio pasirodymas pirmojo rungtynių dalyje dabar dar ir nuo baudų metimo linijos pataiko Karolis. Ir vėl komanda skiria vos 5 taškai ir šiauliečiai bando presinguoti savo varžovus po visą aikštę. Jankovskis, Medenas, Hethas ir Kovalenko. Ajajaj. Vėl kokia skilėta Šiaulių komandos gynyba ir jie naudojasi patyręs varžovų komandos aukštaugis. Jau sunku net suskaičiuoti, kiek kartų taip šiandieną varžovai dėjo lengvai kamuolį į Šiaulių krepšį. Mažiausiai 3-4 kartus. Taip efektingai užbaigė atakas varžovai, o čia pražanga polime. Fiksuojama Romanui Gominiukui. 48, 41 ir 42,5 sekundės. Antrajame rungtynių kėlinėje. Hethas su kamuoliu. Ir vėl aktyviai ginasi šiauliečiai, bet per daug laisvės vėl tikrai buvo palikta Hethui atakuoti iš 3 taškų zonos. Laimė šį kartą legionierius iš JAF netikslus. Ir dabar jau iki galo kamuolį savo rankose gali laikyti šiauliečiai ir tarti paskutinį žodį antrajame kelinyje. Aikštės gynyba dabar išrikėvę Lenkai 2-1-2. Skotas. Iš 3 taškų zonos Aersas. Nepataiko dabar Aersas ir kamuolio atsikovoti po varžovų krepšių nepavyksta. Čia dar desperatiškas Anthony Smitho metimas iš kitos aikštės pusės, laimėjais į krepšinį krinta, bet ir taip, kol kas Lenkai turi susikrovę 7 taškų persvarą, 48-41 ir pažiūrėsime, ar antrosios rungtynių dalies metu pavyks šiauliečiams panaikinti šį varžovų susikrautą pranašumą.
Eina, dabar įsiršiu, kad čia užkėlite ranką, taip, taip, jūs atėkite. Jautukas jau su kamaliu, sveikas gyvas, kad tai publikai, Marius, nuvalkė to ant šono, ar yra reikia, kad darotas išėkite į krepšinę ištelę? Ne. Gal lankiai kur nors krepšinį? Lankės ne. Bet mėdėjiškai pažaidė. Dažnai sako, pažaidžiu, na gerai, pažiūrėsim. Kokie tavo įpūčiai, štai antrasis dalykas. Sveikas gyvas, prisistatai. Kietis. Taigi, abu dalykai jau čia. Kamuoliai pas jautuką. Jautukas duoda jos jums, tai dar kartu su manim. Papasakosiu, ką reikės daryti. Žaidėjai, stokite ant galinės linijos. Po mano signalo, jums reikės kamuolį varytis iki baudų. Tada grįžti atgal. Tada varysitės iki dvitašką. Vėl grįžim atgal, varysitės iki vidurio, vėl grįžim atgal, tada nugarą varysitės kamuolį iki alo trečio, atsisėsite žemės ir taip keitėsi. Kas pirmas tą padarys, laimės štai šią nuostabią, čia nepasakiau, mergina, Saulės princą. Ar tai sėkės aiškės? Iki baudų atgal, iki dvitašką atgal, iki vidurio atgal, atbolomis marome sėdą krepšį, sėdą ant žemės. Pasiruošę, 3, 2, 1, pradedam. Dabar varam kamuolį atgal, dabar reikia dvitašką. Šuoguolė, kiekvienas centimetras iškovotas, čia gali būti lemiamas, atliekant metimą. Ir dabar atbolomis iki ano krepšio. Varam, jau tukas parodys, kada jau galima sėsti. Reikalinga, noriu ir aš, šiandien sportoje pramogų arena, mersime
Lieka mažiau nei minutė iki didžiosios pertraukos pabaigos, per kurią Gediminas Petrauskas, manau, tikrai turėjo ką pasakyti savo auklėtinėms. Jo vadovaujama komanda šiuo metu atsilieka nuo varžovų iš Lenkijos rezultatų 48-41. Ir būtent ta prasta gynyba, kurią matėme per pirmosius du kėlinius, yra pagrindinė atsilikinėjimo priežastis. Jo labiau, jog Vroclavo Šlionskio ekipa šiaip nėra iš tų ekipų, kurios galėtų pasigirti gerų, dinamiškų polimų. Vidutiniškai ši komanda Lenkijos pirmenybėse pelno po kiek daugiau nei 69 taškų. Šiandieną jau čia jie pelnė 48. Na, o tarkim, rungtynėse su Gaziantep ekipa praėjusią savaitę. Visų rungtynių metu Lenkijos sugebėjo pelnyti vos 46 taškus. Daugiau šiandien jie pelnė jau per du kėlinius. Taigi, tikrai šiauliečiai turėjo padaryti išvadas per ilgąją pertrauką ir pažiūrėsime, ar pavyko sustiguoti savo žaidimą dabar šiauliams. Prasideda trečiasis rungtynių kėlinys. Ir su kamuoliu svečiai iš Lenkijos, kuriems ši pergalė šiandieną reikalinga į toras. Jeigu Lenkai iškovotų pergalę Šiauliuose, tuomet ir Šiauliai, ir Vroclavo Šlionskio ekipos turėtų po dvi pergalės. Ir tuomet jau viskas prestųsi likus. Dviejų rungtynių metų dabar Asimas Marėjus išprovokuoja pražangai varžovą. Prasižengė. Dešimtasis numeris Matejušas Jermakovičius. Ir stos prie baudų metimo linijos Asimas Marėjus, kurio sąskaitoje šiandieną 7 taškai ir 5 atkovoti kamuoliai. Na, polime iš tiesų neturi didelių problemų šiauliečiai. Tas pats Asimas Marėjus, dabar pelnantis 8 tašką, yra tikrai naudingas puolant. Tas pats Deividas Dadzinskis yra pelnęs 7.8, pridėjęs Gintaras Leonavičius, 7 Karolius Guščikas, tačiau didžiausios problemos gynyboje. Dabar prameta nuo baudų metimo linijos antrąjį metimą. Asimas Marėjus, taigi vos vienu taškeliu pavyksta priartėti prie šios dienos varžovų Šiauliams 42-48 Medenas. Kovalenko. Anthony Smithas. Ir dabar pažeidžia taisyklės Airesas, kuris buvo likęs prieš kur kažkas aukštesnį varžovą Jermakovičių, protinga Airesa pražanga ir turės iš naujo reiksti šią ataką Lenkai. Kovalenko pašokdina, dabar jis jo mantą iš vidutinio nuotolio, laimė nepataiko Kovalenko ir atsikovoja kamuolį Dadzinskis. Pirmojo rungtynių pusėje taipogi šiauliečiai laimėjo kovą po
krepšiais, net 7 kartus atsikovojo kamuolį po varžovų krepšį, tačiau tai neleido Šiauliams pirmauti. Dabar Simas Marėjus trečiajame kelnyje imas iniciatyvos, trečiasis jo taškas iš eilės. Ir trečią kelnio pradžią nuteikia pozityviai, 48-44, tokie skaičiai dabar švieslintėje, vos 4 taškai skiriantis komandas. Ir šiauliečiai supranta, jog šiandien pergalės kaina yra labai ir labai didelė. Jeigu pavyks nugalėti daugiau negu 2 taškų skirtumų, viena koja Šiauliai jau bus kitame etape. Labai norėtųsi, kad kuo daugiau Lietuvos klubų sugebėtų prasibrauti į tą kitą etapą. Arčiausiai to yra Šiauliai, jeigu jie šiandien laimi. Viskas jiems turnyrinėje lentelėje labai patogu ir labai elementaru. Iš 3 taškų zonos Aersas nepataiko dabar Aersas ir atsikovoja kamuolį Lenkai. Hethas. Tai šitas pats Cameronas Aersas ir drausmingai sugrįžta prie savojo krepšio šiauliečiai. Anthony Smithas suklaidina varžovą metą iš vidutinio nuotolio ir Smithas nepataiko. Kol kas 2 minutės visiškai tušios Šlionskui. Štai tokios gynybos norėtųsi visos antrosios rungtynių pusės metu. Šiaulių komandos gerbėjams Asimas Marėjus atmeta kamuolį Aersui ir pataiko. Cameronas Aersas 2.48-46. Visai kitoks vaizdas, negu matėme pirmojo rungtynių dalyje. Dabar pirmosiomis trečio ketvirčio minutėmis ir komanda skiria jau vos 2 taškai. Dabar fiksuoja pražanga Pauliui Dambrauskui. Nelinkę sutikti su šio teisėjo sprendimu Šiaulių komandos įžaidėjas ir tai yra antroji. Tiek asmeninė, tiek komandinė pražanga. Dabar gražins. Kamuolį žaidimą Medenas. Nepataiko iš 3 taškų zonos dabar Lenkų komandos legionieris ir Šiauliai. Atrodo, kol kas išsprendė savo problemas gynyboje. 7.5 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos, taigi 2.5 minutės taškų nesugeba pelnyti Lenkai. Asimas Marėjus. Štai taip skinasi savo kelią arčiau varžovų krepšio, atmeta kamuolį Jomantui. Šis netikslus, bet dar vienas šansas Šiauliams. Dadzinskis iš tokios progos reikėtų pelnyti lengvus 2 taškus. Greitas Lenko atsakymas. Ir dabar pataiso komandos draugo metimas 7. Numeris Anthony Smithas. Vėl savo komandai atstatydama šiek tiek saugesnį pranašumą. 50-46. Ir tai buvo pirmieji iš Lionsko taškai. Trečiajame rungtynių kelinėje Jomantas. Tie patys 2 taškai. Artūro sąskaitoje šiandieną. Simas Marėjus su Aersu bando žaisti 2-2. 6 sekundės atakai. Jomantas vėl nugarai krepšį. Dar vienas jo metimas ir vėl kamuolys neatsiduria krepšyje. Na tikrai. Nekokios rungtynės Artūrui Jomantui. Vos 2 taškai. Nors metė. Artūras šiandieną krepšį jau tikrai daug. 5-2 taškus metė. Artūras Jomantas šiandieną vos vienas pasiekė tikslą. Ir Michael Scott dabar keičia Paulių Dambrauską, o Gintaras Leonavičius Cameron Aersą. Michael Scott sąskaitoje šiandieną jau 4 taškai, Leonavičiaus kraitė 8 pelnyti taškai. Ir dabar Gintaras gražins kamuolį į žaidimą. Michael Scott. Vienas dabar nusprendžia užbaigti viską šios atakos metu Michael Scott. Ir galbūt teisingas sprendimas buvo toli nuo jo. Artimiausias varžovas pakankamai patogi. Proga mesti iš vidutinio nuotolio. Jie Michael Scott pasinaudoja ir 50-48. Satonas žingsniai. Na, man ir pasirodė, jog sužingsniavo. Dabar Satonas žingsnių nėra. Tas tiesa taškų taipogi. Šiaulių krepšį nėra. Taigi viskas gerai, baigėsi šiauliečiams ir čia Artūras Jomantas 2 taškai iš po krepšio ir lygo. 50-50 panaikina varžovų visą turėtą pranašumą per kiek daugiau nei 4 minutės šiauliečiai ir viskas šios dienos rungtynėse prasideda nuo pradžių. Hethas, jo reidas link Šiaulių krepšio pasibaigė sėkmingai Lenkams. Pelno 2 taškus rezultatyviausia šios dienos žaidėjas Šlionsko ekipos gretose. Skotas vėl daug erdvės jam Lenkų baudos aikštelėje. Ir jie Michael Scott naudojasi gana gerai. Vėl lygina šis Šiaulių komandos įžaidėjas.
rezultatą 52-52. Tikrai neblizga gynyboje Lenkai ir to reikėtų naudoti Šiauliams šiandieną. Dabar pražanga, fiksuojama Deividui Dadzinskui. Tai tik antroji. Šiaulių komandos aukšto ūgio pražanga, taigi jokių rimtesnių problemų dėl to. Deividas neturės, bet Vitalijus Kovalenko stoja prie baudų metimo linijos ir vėl galės išvesti savoje komandą į priekį. Nepataiko pirmojo baudos metimo Vitalijus Kovalenko. Po 11 taškų Lenkijos čempionate pelnantis legionieris už Ukrainos prameta dabar ir antrąjį baudos metimą, taigi lygų ir Šiauliai turi vėl galimybę išsiveržti į priekį. Michael Scott. Atmetamas kamuolys Leonavičius iššokdina varžovą. Dadzinskis iš trijų taškų zonos. Labai reikėjo šio tolimo metimo Šiauliams. Jo pelnyti nepavyks ir vėl reikia gintis. Anthony Smithas. Ir kaip dabar pučia kamuolį Asimas Marėjus, o prieš tai dar varžovas ir sužingsniuoja. Štai apie tokią gynybą reikėjo pagalvoti nuo rungtynių pradžių Šiauliams ir viskas, manau, būtų kur kas paprasčiau šiandieną. Dabar lieka rungtyniauti 4:46 sekundės iki trečio kelinio pabaigos ir rezultatas čia Šiauliuose lygus. 52-52 ir Šiaulių ataka pradeda Michael Scott. Pabando. Iš arčiau pasitikti savo varžovus Šlionskas. Prašo vėl kamuolio Jomantas, atmeta į Leonavičiui. Ir pražanga. Pažeidžia taisyklės Medenas. Ir tik pirmoji Rašano Medeno pražanga šios dienos rungtynėse ir trečioji Šlionsko nuobauda trečiajame rungtynių kelinėje. Skotas. Gražina kamuolį Merijo 8 taškai, o Michael Scott'o sąskaitoje šiandieną. Dabar jo gražus perdavimas Marijai ir 2 taškai. Asimarijai vėl išveda į priekį Šiaulius 54-52 ir atsigauna atmosfera čia. Šiauliuose, kur žiūrovų šiandieną tikrai yra gana nemažai. Supranta jie visi šios dienos rungtynių kainą, supranta jie ir Šiaulių krepšininkai. Net 3 kartus. Varžovai šiandieną buvo pabėgę toliau nuo Šiaulių. Tiesa, visus tos kartus šiauliečiai sugebėjo sugrįžti iš šios dienos rungtynės. Dabar pataiko iš trijų taškų zonos Jankovskis ir vėl. Priekyje Lenkai 55-54. Meriai. Prasikskina kelią varžovų krepšio link, bet pelnyti taškų. Asimui šį kartą nepavyksta. Neįkrinta kamuolys į krepšį. Šiauliečių laimė greičiausiai būtų užskaityti šie 2 taškai, bet stos prie baudų metimo linijos Medenas. Medeno sąskaitoje šiandieną 7 taškai. Ir dabar gali jis pridėti dar 2 taškus nuo baudų metimo linijos į savo sąskaitą. Na vėl, atrodo, jau pavyko išlyginti rezultatą, pavyko netgi persverti šiauliečiams. Ir štai taip greitai, vėl, priekyje Vroclavo Šlionsk, krepšininkai 56-54. Taip niekaip ir nepavyksta šiauliečiams perlaužti šios dienos rungtynių eigos. Nepataiko antrojo baudos metimo Rašad Medien, taigi komandas skiria tik 2 taškai. 56-54 ir Michael Scott su kamuoliu. Dabar jau kur kas aktyviau į saugo varžovai pataikė. Tik įėjęs į aikštę 2 metimus iš vidutinio nuotolio Skotas Jomantas. Atrodytų viską gerai padarė Artūras Jomantas. Jam pelnyti taškų nepavyko, bet Asimas Marėjus. Pirmasis prie kamuolio. Ir pražanga. Fiksuojama Anthony Smithui. Stos prie baudų metimo linijos. Dabar legionierius iš Egipto. O aikštėje pasirodo Šiaulių gretose Karolis Guščikas. Ir Cameronas Ayersas keičia į Artūrą Jomantą bei Deividą Dadzinskį. Polas Gana, Asim Marėjai.
Marė prie baudų metimo linijos ir nepataiko, jis dabar taipogi pirmojo baudos metimo. Taigi maksimumas, ką gali padaryti. Šios atakos metu tai sumažinti varžovo atsilikimą iki vieno taško. Šiauliečiai tai ir daro. Šiaulė ir visų pirmasimas Marėjus. Labai aktyvus. Trečiajame kelinėje Simas Marėjus, jo sąskaitoje šiandieną jau 12 taškų ir jis yra rezultatyviausias Šiaulių krepšininkas šios dienos rungtynėse. Medenas Satanas. Matėme jo du galingus dėjimus pirmajame rungtynių kelinėje, vėliau prisirinko pražangus Satanas ir dabar vėl. Jis aikštė prašo kamulio arčiau krepšio, pyksta ant komandų draugo, nes jo negauna žingsniai. Visiškai teisingai. Žingsniuoja dabar Kamil Hanas ir dovanoja kamulį šiauliečiams. Labai dažnai matome žingsniuojančius tiek vienos, tiek kitos komandos krepšininkus šiandieną ir apskritai klaidų skaičius, kurį atlieka ekipos, nors ir nėra labai didelis, bet tos klaidos akis galima sakyti bado. Po 9 klaidas padarė tiek Šiauliai, tiek Šlionskas šios dienos susitikime iki šio momento. Airsas. Pataiko Kameronas Airsas. Ir vėl priekyje geltonai jodi Šiaulių Šiauliai. 57-56, 2 minutės ir 33 sekundės iki trečio kelinuko pabaigos. Satonas neužsisėdėjo. Žaidėjas ant atsarginių žaidėjų solelio, vos tik grįžęs į aikštę. Dabar imasi darbo ir pelno 2 taškus į Šiaulių krepšį. Leonavičius, jo reidas pro galinę liniją taškai nėra skaitomi, bet pavyksta išprovokuoti pražangą varžovą ir tai yra jau 5. Komandinė pražanga Lenkams, taigi Gintaras Leonavičius stos prie baudų metimo linijos ir savo rankose turės galimybę vėl išvesti į priekį Šiaulius. Pataiko dabar Gimuras Leonavičius nuo baudų metimo linijos. Vidutiniškai šis krepšininkas FIBA Europos taurės turnyre pelno po 10 taškų. Taigi jau dabar nelabai arti savo pelnamų taškų vidurkio yra Leonavičius, o dabar Gintaras jį ir pasiekė. Mūsų dar laukia 2 minutės rungtyniauti trečiajame kelinėje ir visas ketvirtasis kelinės. Ir vėl minimaliai priekyje Šiauliai. Ir vėl Satanas prašo, kamulio arčiau krepšio jį gauna prieš jį Karolis Gušikas ir dabar Michael Scott ir Karolis Gušikas bendromis pastangomis apsigina prieš varžovų aukštą ūgį ir su kamulio jau Šiauliai. Esimas Marėjus prieš tą patį Sataną. Ramiai užtikrintai Satanas artėjo varžovų krepšio link ir taip ramiai bertėdamas pažeidė žingsnių taisyklę. Esimas Marėjus. Taigi nieko nepešė, šiauliečiai priversti grįžti į savo aikštės pusę, o Sima Marėjų keičia Deividas Dadzinskis. Deivido Dadzinsko sąskaitoje 7 taškai. Šiandieną, taipogi, bent jau pirmojo rungtynių dalyje buvo pastimas, o dabar Satanas. Kol kas yra vienas didžiausių galvos skausmų. Trečiajame kelinėje dar du jo taškai ir maža tos prie baudų metimo linijos. 14 numeriu pažymėtais marškinėliais rungtyniaujantis Lenkų komandos aukštaūgis. Aštuoni taškai jau jo sąskaitė, tiesa jos įspelnė per kiek daugiau nei 10 minučių. Nepataiko dabar nuo baudų metimo linijos Satanas, taigi vėl. Bos vienu taškeliu priekyje Lenkai. Tarsi ant svarstyklių vyksta viso šios dienos rungtynės. Tai viena, tai kita komanda išsiveržia į priekį. Ir dabar svarstyklės nusverti savo naudai turi galimybę. Šiauliai Leonavičius prameta iš 3 taškų zonos, bando dar grumti šiauliečiai dėl atšokusio kamulio. Atsikovoti jo nepavyksta. Anthony Smithas. Kulonas. Ir dabar sėkmingai viskas baigėsi šiauliečiams šiame epizode, fiksuojama pražanga. Epizodiškai Lenkų gretose rungtyniaujančiam Kulonui.
Pirmoji pražanga jam, o šiauliečiams viskas labai gerai. Stos dabar prie baudų metimo linijos. Karolis Gušikas, o aikštė pasirodo Paulius Dambrauskas, keičiantis Michael Scott. Karolis Gušikas prie baudų metimo linijos jau 7 taškus pelnės. Šiaulių komandos naujokas prideda dar vieną dabar nuo baudų metimo linijos ir lygina rezultatą 60-60. Po 6 taškus vidutiniškai metantis krepšininkas šiandieną jau viršio savo vidutiniškai pelnamų taškų vidurkį beveik 2 gubai. 61-60. Medenas. Ir vėl Satonas dabar prieš Leonavičių. Padeda jam Gušikas ir tos pagalbos rezultatą matome čia. Skilė. Šiaulių gynyboje lieka po to, kai Karolis Gušikas prišoka prie Satono. Ir ta skilė naudojasi Anthony Smithas, kraudamas kamulį iš Šiaulių komandos krepšį. Negali kamulio iki kėlinio pabaigos savo rankose laikyti šiauliečiai Dadzinskis. Ir kerta jam per rankas varžovai. Stos prie baudų metimo linijos Deividas Dadzinskis. Norbert Kalan. Pažeidžia taisyklės. O Deividas Dadzinskis dabar prie baudų metimo linijos. Ir vėl. Šiauliai gali išsiveržti į priekį. O tuo metu kitose Lietuvos arenose, kur vyksta FIBA Europe taurės turnyras, Utenos Juventus atsilieka prieš Tartu Rock rezultatų 41-44, o Pieno žvaigždės išbarstė savo turėtą pranašumą rungtynėse su Turau krepšinkais, ten rezultatas 44-44. Prameta tuo tarpu pirmąjį baudos metimą Deividą Dzinskį ir dabar jis gali tik išlyginti šios dienos rungtynių rezultatą. Ta Dadzinskis ir daro 62-62. Dabar labai reikėtų šiauliams apsiginti nuo šios varžovo atakos. Medinas su kamoliu prieš Gintaras Leonavičius. Anthony Smithas pabandė pastatyti užtvarą komandos draugų 6 sekundės. Lenko atakai Medinas veržiasi šiulių krepšio link, nepataiko į Satonas. Dabar tinklinio elementai, Satonas pelno 2 taškus iš šiaulių krepšį. Ir po 3 kelnių priekyje Vroclavo Šlens komanda rezultatas 64-62 ir mūsų dėmesį tuoj prikaustys ketvirtasis šios dienos rungtynių kelnys, per kurį greičiausiai ir paaiškės. Kuri iš ekipų šiandien yra stipresnė? Šiauliečiai rezultatų 20-14, tačiau to neužtenka, jog šiauliai pirmautų. Šios dienos rungtynėse rezultatas 62-64 ir jis yra šiuo metu palankesnis svečiams iš Lenkijos. Vroclavo Šlens, kai kipa nors rungtyniauja labai banguotai, tačiau jie vis dar priekyje. Ir šiauliai kiek kartų jau buvo pasivėję savo šios dienos varžovus, tačiau to neužtekdavo, jog perlauštų šios dienos susitikimą savo naudai. Ir dabar tam padaryti jie turės dar 10 minučių. Ketvirtajame rungtynių kelnyje Gintaras Leonavičius, Airesas, Dambrauskas, Dadzinskis ir Gušikas. Toks šiaulių komandos penketukas ketvirtajame rungtynių kelnyje. Medinas, Smithas, Kovalenko, Jankovskis ir Satonas.
Tokiu penketukų rungtyniauja varžovai iš Lenkijos. Dambrauskas meta iš trijų taškų zonos ir vėl netikslus Paulius Dambrauskas. Nepavyksta dabar jam pataikyti iš trijų taškų zonos, o Kovalenko taip pat atsako lygiai tokiu pačiu netikslių metimų iš tritaškio zonos. Ir čia jau Hanas pažeidžia taisyklę, stabdydamas Šiaulių komandos įžaidėją. Tai būtent jis vis dėlto aikštėje Lenkų gretose, o ne Michailas Jankovskis. Dambrauskas dabar gražins kamuolį į žaidimą. Tie patys du taškai. Dambrausko sąskaitoje šiandieną bei du atlikti rezultatyvus perdavimai. Nepanašus į save šiandieną Paulius Dambrauskas, tiesa, ryštasi dar vieną metimą ir labai svarbus tiek pačiam Pauliui Dambrauskui, tiek Šiauliui komandai iš viso taiklus tolimas šuvis. Vėl išvedantis į priekį Šiaulių 65-64 priekyje savų žiūrovų akivaizdoje rungtyniaujant į Šiauliai. Pergalės iš čia šį sezoną dar nepavyko išsivežti nei vieniems varžoms FIBA Europos taurės turnyre. To nepadarė nei galinga Turkijos komanda, nei Bratislavos Interas. Tikėkimės to, nepavyks padaryti ir Lenkams. Apsigina dabar Šiauliečiai ir Cameron Ayers su kamuoliu. Guščikas. Nepataiko Karolis Guščikas. Ayersas pamuša kamuolį ir... Ir teisėjai rodo, jog kamuolys atitenka Lenkams. Kaip į tai reaguoja čia susirinkęs ir gali, manau, girdite patys. Man irgi pasirodė, jog David Adzinski atmušė kamuolį į varžovo kojas ir būtent nuo jų žaidimo įrankis paliko aikštą. Galbūt teisėjai matėsi geriau. Bet kokiu atveju, Šiauliai vienu tašku priekyje, 65-64. Ir viskas šios dienos rungtynėse dar prieš akis Medinas dabar gražins kamuolį į žaidimą. Hetas prieš šį Paulius Dambrauskas. Anthony Smithas ir du taškai iš Šiaulių krepšį. Suprastėjo trečio kelinio metu. O Vroclavo Šlions komandos pataikymas iš trijų taškų zonos. Dabar jie atakuoja 50% tikslumų, kad ir kaip šie skaičiai gerai skambėtų. Po dviejų kelinių jie atakavo krepšį dar tiksliau. 65% metimų pasiekdavo tikslą per pirmąjį ir antrąjį kelinius. Taigi šiek tiek suprasino šį statistinį rodiklį Lenkai. Satanas nepataiko. Dabar Satanas ir Šiauliai apsigina. 65-66 ir Leonavičius bėga į priekį. Jį neleistinai stabdo Kovalenko. Trečioji asmenė pražanga Vitalijui Kovalenko, o Šiaulių gretose Artūras Jomantas ir Asimas Marejus pasirodo aikštėje. Sėdasi ant solelio Davidą Dzinski ir Cameronas Ayersas. Paulius Dambrauskas su kamuoliu. Labai svarbus buvo tas taiklus tolimas metimas ketvirto kelinio pradžioje. Jomantas lysteli kamuolys jam iš rankų, bet galiausiai sugauna į patyrę Šiaulių komandos polėjas. Karolis Guščikas, bet prieš tai aidė teisėjo švilpukas fiksuojantis pražangą Matejušui Jermakovičiui. Ne, vis dėlto pražanga Kovalenko ir tai yra jau ketvirtoji šio aukšto ūgio nuobauda šios dienos rungtynėse. Geros žinios Šiauliams. Keturias pražangas turi Kovalenko, keturias pražangas turi ir Jankovskis. Gintaras Leonavičius prašo kamuolio Marėjus prie varžovų krepšio įgauno, o dabar kamuolys jau ir Lenkų krepšyje. 67-66 ir vėl priekyje Šiaulių Šiauliai. Sunku net būtų suskaičiuoti, kiek šios dienos rungtynėse kartu keitėsi pirmaujantį komandą. Svarbiausia, kuri komanda pirmaus. Po 40 minučių gryno žaidimo laiko. Dabar desperatiškas metimas, kurį atliko Smithas. Jis netikslus ir Šiauliai vėl su kamoliu. Artūras Jomantas. Niekur neskuba dabar Šiauliečiai. Marėjus. Leonavičius visiškai laisvas. Nepasiseka dabar Gintarui Leonavičiui padidinti savo komandos turimos persvaros. Mažiau nei 7 minutės lieko rungtyniauti ketvirtajame kelinėje. Ir priekyje. Dabar yra atsidūrę Šiauliai. Dabar gerai. Išsidengia
savo varžovais Lenkai. Ir Pauliui Dambrauskui nieko nebeliko kito daryti, kaip tik kirsti per rankas aukštesniam savo varžovui Mateušui Ermakovičiui. Sėdasi dabar ant solelio Leonavičius ir Guščikas, pasirodo Dadzinskis ir Michael Scott. Įdomus Gedimino Petrausko sprendimas, tiek Paulius Dambrauskas, tiek Michael Scott. Dabar aikštė įdomu, kuris iš jų pasislinks rungtyniauti antrojų numerį, greičiausiai tai bus Paulius Dambrauskas. Kovalenko ir du taškai iš Šiaulių krepšį. Ir vėl, priekyje jau varžovai. Dambrauskas. Netikslus jo metimas, bet Asimas Marėjus su kamoliu. Neskaitam išėję du Asimo Marėjus pelnyti taškai, nes prieš tai sužingsniuoja legionierius iš Egipto. Nepasitenkinimas čia Šiauliuose po kiekvieno teisėjo švilpuko vis didesnis ir didesnis. Taigi nepavyko susigražinti pranašumą į savo rankas šiauliečiams ir dabar reikės atidirbinėti gynyboje. Hetas. Prieš į Marėjus. Ir Medenas du taškai. Ai. Vis dėlto čia buvo Anthony Smithas. Būtent šis krepšininkas dabar pelno du taškus į Šiaulių krepšį. Ir komandas jau skiria 3 taškai. 70-67. Simas Marėjus. Ir šį kartą nepavyksta Simui veikti varžovų gynybos. David Adzinski rodo, jog pažeidė taisyklės iš šios varžovų atakos metu. Teisėjo švilpukas nenuidėjo, čia dar vienas dėjimas į Šiaulių krepšį, po kurio komanda skiria jau 5 taškai, 72-67, priekyje svečiai iš Lenkijos. Slysta šios dienos rungtynės iš šiauliečių rankų 72-67. Tokiu rezultatu priekyje dabar yra Vroclavo Šlionskio ekipa ir šiauliečiai panaikinti šiai varžovų persvarai turi kiek daugiau nei 5,5 minutės. Pažiūrėsime, ar pavyks šiauliečiams tai padaryti ir išplėšti labai ir labai reikalingą pergalę savo žiūrovų akivaizdoje. Artūras Jomantas, Paulius Dambrauskas, David Adzinski, Michael Scott ir Asimas Marėjus. Tokiu penketu dabar nusiteikia rungtyniauti šiauliečiai, eina į aikštę. Na jau ne kartą, aš šios dienos susitikimo metu kalbėjau, kokios didelės vertės yra šios rungtynės. Jeigu šiauliečiai laimė, jau tik stebuklas. Galėtų išstumti juos iš patekimo į kitą etapą. Jeigu bus patirtas pralaimėjimas, taip, šansai bus dar išsaugoti, viskas dar bus šiauliečių rankose, bet tuomet situacija jau tikrai bus nebe tokia palanki jiems. Dambrauskas pataiko, Paulius Dambrauskas, 72-69, labai svarbus. Šiaulių komandos gynėjo taškai. Jau penktasis Dambrausko taškas ketvirtajame kelinėje iki jo. Pauliaus sąskaitoje buvo vos du taškai. Anthony Smithas. Kovalenko iš 3 taškų zonas ir pataiko dabar Kovalenko. 75-69. Artūras Jomantas. Dvigubinama gynyba prieš jį. Atmestas kamuolys Dadzinskiu. Šis visiškai laisvas atakuoja varžovų krepšį netiksliai Michael Scott. Atkovoja kamuolį ir antroji galimybė šiauliams. Kažką nuveikti šios atakos metu. Dambrauskas ir kamuolys neįgrinta į krepšį. Maža to dar atrodo skausmingai. Nusileidžia ant parketo Paulius.
6 sekundės Lenko atakė Hetas iš 3 taškų zonos ir dar kartą pataiko Lenkai. Bombarduoja dabar tolimais metimais Lenkai šiauliečių krepšį ir komandas skiria jau 9 taškai. 78-69. Laiko dar daug, dar 4 minutės, bet žaisti reiktų pradėti jau dabar Artūras Jomantas. Jo metimas taipogi netikslus. Tiesa, dar ne viskas šios atakos metu prarasta, kadangi taisyklės pažeidžia Matejušas Jermakovičius. Ir tai yra ketvirtoji Jermakovičiaus pražanga. Šios dienos rungtynėse taipogi tai yra ketvirtoji ir komandinė pražanga varžovams šio kelinio metu. Cameron Ayers ir Karolis Gušikas dabar sugrįžta į aikštę. 3:53 Šiauliams vilties išsigelbėti dar šios dienos rungtynėse. Savų žiūrovų akivaizdoje šiauliečiai nepralaimėjo dar ne kartą tarptautinių varžybų šį sezoną ir labai norėtųsi, jog šią tendenciją pavyktų išsaugoti šiauliams ir šiandien. Michael Scott su kamoliu. 2-2 rungtynėjas dabar su Karoliu Gušiku. Laisvas Gušikas iš vidutinio nuotolio netiksliai ir su kamoliu varžovai. Paleido. Lenkus į priekį, šiauliečiai labai greitai ir dabar bus išties gana sudėtinga atsitiesti. Dar 2 taškus su pražanga dabar pelno varžovų komandos aukštų ūgis, 10-asis numeris Matejušas Jermakovičius. Ir dabar Šiaulius gali šiandieną išgelbėti jau tik mini stebuklas. 11 taškų skiria komandas, 80-69 ir Jermakovičius dar prie baudų metimo linijos. Pataiko ir nuo baudų metimo linijos Jermakovičius. 12 taškų skiria komandas. Sustojo Šiauliai ketvirtojo kėlinio viduryje. Ir už tai gali tekti sumokėti labai brangiai. Michael Scott dabar išprovokuoja pražangai Hetham. Brandonui Hetui, tai tik pirmoja pražanga šiandieną. O Michael Scott stos prie baudų metimo linijos. Laiko šiandieną išsigelbėti dar tikrai yra 3:19, bet ta persvara, kurią susikrovė Vroclavo Šilenskai ekipa, yra gana solidi. Pataiko pirmąjį baudos metimą Michael Scott. Antrasis jo bandymas taipogi sėkmingas. 10 taškų skiria komandas ir 3:19. Presinguoja savo varžovus po visą aikštę dabar šiauliečiai. Tiesa, su to presingu varžovai susidoroja išties nesudėtingai. Ir dabar jau pražanga fiksuojama Simui Marėjui. Trečioji komandinė pražanga Šiauliams. Gediminas Petrauskas kelia nuo atsarginių žaidėjų solelio Gintarą Leonavičių. Jis keičia būtent taisyklės pažeidusį Simą Marėjų. Tik dabar kiek mažesnių. 5 rungtynių Šiauliai Karolis Gušikas. Vienintelis tikras aukštaugis dabar Šiaulių gretose. Brandon Head. Ir 2 taškai Šiaulių krepšį. Michael Scott nieko negalėjo padaryti šiame epizode. Ir varžovai vėl nesunkiai susidoroja su Šiaulių gynyba. Skotas atsako lygiai tokiu pačiu 2 taškų metimu. 83-73 ir toliau. Spaudžia varžovus po visą aikštę Šiauliai. Tas spaudimas baigėsi tuo, jog 2 taškus su pražanga pelno Lenkų komandos legionierius Anthony Smithas. Ir ketvirtajame kelinėje nieko negali prieš savo varžovų puolimą padaryti Šiauliai. 85-73. Pataiko Anthony Smithas dar ir nuo baudų metimo linijos. Ir ekipas jau skiria 13 taškų. Visiškai priešingas vaizdas, negu matėme prieš savaitę vykusios rungtynėse, kuomet Šiauliai nugalėjo Bratislavos Interą, tuomet dominavo aikštėje šiauliečiai savo varžovus tiesiog nušluodami nuo žemės paviršiaus. Visiškai kitokios rungtynės negu buvo su Turkijos gigantais Gaziantep krepšininkais. Šiandien Šiauliai
Panašu, jog turės palikti aikštę nuleistomis galvomis, dabar pataiko nuo baudų metimo linijos Gintaras Leonavičius. Tačiau šis tikslus jo baudos metimas mažina, jo ekipos atsilikimą tik iki 12 taškų. Antrąjį baudos metimą taipogi pataiko Leonavičius. Emilijus Raikovičius, manau, bus šiandieną patenkintas tuo žaidimu, kurį demonstruoja Vroclavo Šlionsk komanda čia Šiauliuose. Vos 5 dienas su Vroclavo Šlionsk, kaip padirbantis strategas, iškovoja labai svarbią pergalę FIBA Europe Taurės turnyre ir gražina viltis Lenkų komandai daugkartiniams tarp Lenkijos čempionams 14 kartų. Nacionalinės pirmenybės yra laimėję Vroclavo Šlionsk krepšininkai iškovoti kelialapį į kitą etapą. Nu, tai to, kas vyksta dabar aikštėje, leisti nereikėtų. Lenkai jau pradėjo, galima sakyti, triuškinti Šiaulius 90-75. Toks tikrai negražus, sakė, rezultatas švieslinti ir minutės per trukėlės neapsikentęs paprašė Gediminas Petrauskas. Grįžtame į Šiaulius, kur panašu, jog šiandieną beliko padaryti formalumą 90-75. Priekyje svečiai iš Vroclavo. Neatrodė po trijų kelnių, rungtynės gali pasibaigti taip. Ketvirtajame kelnyje visiškai subirėjo Šiaulių žaidimas. Ir to rezultatą matome dabar švieslintė prieš savo akis. 15 taškų skiria komandas ir tik minimalūs teoriniai šansai Šiauliams dar šiandieną išsigelbėti. Michael Scott su kamuoliu dabar nuo kitose šios grupės rungtynėse. Dėlės taigminos panašu neįvyks Gaziantep. Pirmavo 17 taškų persvarą prieš Bratislavos Interą. Dabar iš 3 taškų zonos pataiko Michael Scott ir gražina šiokias tokias viltis savo ekipai. Spaudžia šiauliečiai savo varžovus, Dambrauskas vagė kamuolį iš Medino. 90-80 ir Raikovičius. Matydamas, kaip 5 taškus greitai atžaidė šiauliečiai, prašo minutės per traukėlės. Dešimties taškų deficitą vis dar turi Šiaulių Šiauliai, tuo tarpu kitose Lietuvos arenose. Utenos Juventusas turi 4 taškų pranašumą prieš startų rok, ten taipogi. Artėjai pabaiga ketvirtasis rungtynių kėlinys, tuo tarpu Pasvalio pieno žvaigždės taipogi pirmauja prieš savo šiandienius varžovus iš Lenkijos Turov ekipą. Ten rezultatas 61-58. Na, o čia lieka rungtyniauti minutę ir 35 sekundės, per kurias Šiauliai pabandys sukurti stebuklą. Prieš prasidedančiam susitikimui visi vienbalsiai tvirtino, jog favoritai ir šios dienos rungtynėse yra Šiaulių Šiauliai. Per atsitiktinumą jie nelaimėjo pirmojo mačo Lenkijoje, kuomet visų rungtynių metų diktavo žaidimo tempą, visų rungtynių metų pirmavo šiauliečiai ir pergalę išleido tik ketvirtojo kėlinio antroje pusėje iš savo rankų šiauliečiai. Po to sekė 2 žėlės Šiaulių pergalės prieš Bratislavos ir Gaziantep komandas. Tuo tarpu Lenkai viso to laikotarpio metu birėjo. Dabar panašu, jog žaidimas, kurį demonstruoja Šlionsk ekipa, tikrai gerėja. Iš 3 taškų zonas nepataiko Jankovskis. O teisėjo švilpukas nepalanku Šiauliams. Pažydė taisyklės Paulius Dambrauskas. Ir prie baudų metimo linijos stoja 14 numeris Mauris Sotan.
Jis šiandieną pridarė gana nemažai nemalonumų. Šiaulių ekipos krepšį pataikos ir dabar nuo baudų metimo linijos 11-asis Satano taškas. Ir visiems, manau, įsiminė. Dėjo galingi dėjimai sudrebinę visą Šiaulių areną. Šios dienos rungtynių metų pataiko. Satonas antrai baudos metimais rašo 12, tai tašką už jį rezultatyviau rungtynėjo tik Anthony Smithas, kurio sąskaitoje 17 taškų ir Brandonas Hethas, kuris pelnė 18. Nakalbėjo prie šios dienos susitikimą Lenkų treneriai, jog per kelias dienas sustiguoti komandos žaidimą pasikeitus naujam strategui neįmanoma, tačiau jo ateimas galėjo duoti impulsą, motyvacinį užtaisą. Komandoje rungtyniaujantiems žaidėjams kažką panašau šiandien ir matome. Labai užsivedė rungtyniaujo šiandieną Vroclavo Šlens krepšininkai ir būtent tas užsivedimas galbūt ir nulėmė jų pergalę tiesiog. Jie šiandieną norėjo laimėti labiau negu šiauliečiai, kurie išėjo šiek tiek apsnūdę, iš karto paleido savo varžovus į priekį ir toliau visų rungtynių metu didžiąją rungtynių dalį. Tiesiog buvo priversti vytis. Vroclavo Šlens krepšininkus dabar pataiko dar tritaškį metimą Lenkai 97-80. Ir šį sezoną Lenkai tiek taškų nebuvo pelnę nei Lenkijos pirmenybėse, nei FIBA Europos taurės turnyre. Vidutiniškai, kaip ir minėjau, ši komanda pelno po 69 taškus. Nacionalinėme čempionate į Gaziantep krepšį jie sugebėjo pelnyti 47 taškus praėjusią savaitę. Satonas nepataiko dabar iš po krepšio. Šis krepšininkas ir lieka vos 3 sekundės. Ketvirtojo kėlinio pabaigos Paulius Dambrauskas ir šis metimas iliustruoja. Visas šios dienos rungtynės nepavyksta Pauliui pataikyti iš po krepšio. Ir Vroclavo Šlenska ekipa išsiveža pergalę iš Šiaulių. Galbūt kiek netikėtai, bet reikia pripažinti vis dėlto pelnytai. Galutinis rungtynių rezultatas 97-80. Šiandien stipresni Vroclavo Šlenska krepšininkai nuo Šiaulių. Laukia dar dvejos rungtynės mažiausiai FIBA Europos taurės turnyre. Tiek suremti jėgas su galingaja Gaziantep ekipa ir Bratislavos Interu. Komandas, kurias šį sezoną Šiauliai jau sugebėjo nugalėti, reikia tikėtis, jog ten matysime jau visai kitą vaizdą ir Šiauliai sugebės parsivežti pergalės iš svečių arenų. Na, o mes Delfi TV savo šios dienos transliaciją baigiame. Linkime jums gerą vakarą ir iki kitų susitikimų.